mėgėjai susirinkę. Labai smagu matyti ir mūsų senbuvius, ir labai džiugu matyti, kad ir naujų veidų mes matom šiandieną, ne? Reiškiasi, kad yra labai didelė tikimybė, kad šita mokykla gyvuos ir toliau. Ji įsikūrė 2002 metais ir sausio mėnesį turėjom pirmus užsiėmimus. Ilgai į statistiką aš nevažiuosiu, kaip sakant, bet tik noriu paminėti, kad praeitais metais lankė 22 mokiniai įvairaus amžiaus ir pavasarį tėvelių iniciatyvą sukūrėm tokią ir darželio grupę, kurią lankė vaikai nuo 2 iki 5 metų amžiaus, iki mokyklinio amžiaus vaikai. Tai šiemet irgi žiūrėsim, kiek jau čia mūsų susirinks ir kokios grupės bus ir kaip mes čia organizuosime savo veiklą. O aš noriu perduoti ir perskaityti keletą linkėjimų. Visų pirmiausia, labai gerus ir šiltus linkėjimus siunčia Lietuvos Respublikos ambasadorius Alfonsas Eidintas. Jis šiuo metu yra Vilniuje, kur svečiuojasi Norvegijos ministras pirmininkas ir todėl tokiu svarbiu vizitu turėjo būti ten. Bet perdavė gerus linkėjimus, geros kloties ir paprasčiausiai pasakė, aš šitą mokyklą myliu. Tikrai neperdodama, parašė elektroniniu paštu. Tai labai džiugu, kad mes turime tokį gražų stiprų užnugarį. Taip pat mums atsiuntė linkėjimus ir tautinių mažumų ir išeivijos departamentas prie Lietuvos Respublikos vyriausybės. Šitas departamentas remia tokias organizuotas užsienyje veikiančias lituanistinės mokyklas. Ir mes taipogi gauname iš jų finansinę paramą. Kiekvienais metais, aišku, turime rašyti paraišką ir jie pasvarsto ir kiek jau jie nusprendžia, tiek jau mums ir duoda. Taip pat užsakėme pratybų sąsiuvinius ir vadovėlius, kurios, ką gavome, tą parodysime šiandien. Nepyk, mamytė, juk tavo meilė kasdieną nauja. Nepyk, mamytė, juk tavo meilė kasdieną nauja. Aš gerai žinau, kad mamos pabarimas sviestų patepimas. Aš gerai žinau, kad mamos pabarimas sviestų patepimas. Tu su dar geresnė nuotaika mes ir bendrija ir mokykla kartu norime įteikti po atminimo dovanėlę. Nes svarbiausia atėjus į mokyklą turėti su kuo rašyti ir užsirašyti į tvarkaraštį, kada tau į mokyklą reikia ateiti. Taigi mes jiems ir padovanosime po pamokų tvarkaraštį ir po rašiklį.